kaip kažkada aš mokiausi, kai aš turėjau mokytojus, kurie tada su manim dalinosi, taip dabar aš turiu tą tokį norą ir galimybę jau sukaupiau patirtį ir noriu pasidalinti su kažkuo. Tai čia yra tas toksai labai gražus testinis, manau, projektas, kur tu turi, tu duodi ir žiūri, kaip sodini ir žiūri, kas iš to išauks. I think what most people miss before they start their business is the practical experience. Many of us have education from academia, for example, or have great ideas, but you need to know what are the limitations in the real world. And the teams here are going to have the experience of the advantage of getting some expertise from people who have been in the topic for years, and they can tell them what they think are the limitations or the advantages of their ideas and how they can overcome any problems, which is gonna make their business probably more viable by predicting any possible problems. Kelias dienas gauti specialistų patarimų, sužinot, aš vėlgi grįšiu prie to pačio, kad pamačiau prezentaciją, kas padarytas, kaip jie pasiruošė, tai aš jau galvoju, kad tikrai yra įdirbis, o nemažas padarytas jau pačioj stovykloje. Jis yra, nes nemažai idėjos sumatęs, tai tikrai jos visai skiriasi nuo to, ką aš pamačiau čianai. Tikrai yra apie ką kalbėtis. Per 1,5 valandos pokalbio, tokio, kaip sakom, koučinimo tokio, aš tikiuosi, kad ir jaunimas gavo iš manęs nemažai ir aš pasigi sužavėtas, ant kiek tai viskas, kiek jie pasiruošė yra. Manęs išmokė kažką.